Pirmiausiai noriu pristatyti mūsų pagrindinį pašnekovą. Šių knygų, kurias matote čia ekrane, autorių. Tai profesorių, habilituotą teologijos mokslų daktarą, religijotrininką, ekumenistą, sinologą Romualdą Dulskį. Na, Romualdas Dulskis yra ilgametis Europos katalikų teologų draugijos kuratoriumo narys ir Europos katalikų teologų draugijos Lietuvos sekcijos prezidentas, akademinės krikščionybės ir religijų dialogų instituto direktorius, daugelio mokslo publikacijų įvairių labai temų, nuo žmogaus pašaukimo, religijų dialogo, sinologijos, ypač ekumenizmo, kaip suprantu, tema jums yra labai, labai svarbi, geografijos, tai yra šventųjų gyvenimo, netgi menotyros temomis autorius. Na, svarbiausi profesoriaus veikalai, tai yra maldos teologija ir pašaukimai, ekumeninė krikščionybė, krikščioniškasis pašaukimas protestantizme, Engendžio meilės sodai, giesmių giesmės homilijos, ekumeninė krikščionybė, dieviškasis žmogaus pašaukimas rytų krikščionybėje. Na ir galiausiai dvi paskutinės knygos, kurių šiandien aptarti arba kurių pagrindų padiskutuoti mes ir susirinkome. Tai yra Kristus ir Konfucijus, konfucianistinė žmogaus pašaukimo vizija krikščioniškame kontekste. Ši štai knyga, matote, pasirodė prieš 4 jau metus, 18 metais. Labai graži knyga, jau labai atkreipsiu dėmesį viršelėje, mes turime ir lietuvių misionierių, jėzuitą Andrių Rudaminą dirbusi. Ir Indijoje, ir ypač ilgesnį laiką Kinijoje. Na ir naujoji knyga, irgi pakeliu parodyti. Tai yra Evangelija pagal Konfucijų, turinti irgi pavadinime dar antraštę, konfucionistinis išminties kelias ir jos svarba krikščionybėje. Ši knyga pasirodė visai neseniai, tai yra praėjusiais metais. Na ir kurgi geriau tokias knygas pristatinėti, jeigu ne Konfucijaus institute, kurio pavadinimas jau savaime tarsi įpareigoja arba kviečia. Kitas mūsų pašnekovas, matote ekrane, tai yra daktaras Vytis Silius, jau beveik prieš 10 metus Vilniaus universitete apgintos disertacijos, na, angliškai Contemporary Philosophical Controversy on the Nature of Early Confucian Ethics. Na, išversiu, šiuolaikinė filosofinė diskusija apie ankstyvosios konfucionistinės etikos prigimtį. Taigi, tiesiogiai dirba su konfucionistiniais tekstais, šaltiniais, dirba ir su senaja ar šiuolaikinė kalba. Šiuo metu mokslinius tyrimus vykdantis Kinijoje, Sun Yat-sen universitete, Guangzhou mieste, na ir beje bendraujantis su mumis vidurnaktį. Jei neklystu, tai pas tave dabar reikia vidurnaktį. Taip, sveiki, šiek tiek po vidurnakčio pas mane iš tiesų. Ačiū, kad sugebėjai prisijungti. Taigi, pradedant mūsų diskusiją, ypač atsiremiant į šią knygą Evangeliją pagal Konfucijų, pirmiausia, norėčiau kreiptis į knygų autorių, profesorių Romualdą Dulskį. Norėdamas, na, įsiaiškinti, kaip tai atsitiko, kad jūs susidomėjote Konfucijaus mintimi. Kada? Kodėl? Na ir kaip? Ar tai nėra, juk tai nėra iš tiesų toks dažnas reiškinys tarp teologų, tarp kunigų, o ką jau kalbėti apie Lietuvą. Taigi, kaip taip atsitiko, kad jūs susidomėjote? Gal pasakyčiau vieno vokiečių filosofo mintį pradžioje, kuri taip netiesiogiai pradėtų atsakyti tą klausimą. Kadaise vokiečių filosofija buvo labai stipri, dominuojanti Europoje ir turbūt pasaulyje. Tai jisai sako, geras vokiečių filosofas negali būti tik vokiečių filosofas.
Tai reiškia, tas, kuris žino, ką vokiečių filosofai vysto ir tik tiek, jis niekad nebus, negalės save laikyti geru filosofu. Ir šitą taip pat mintį kitam kontekste esu skaitęs, jau kiniškam kontekste, kad geras Europos filosofas negali būti geras tik Europos filosofas. Tai jau visai šiandieniška mintis. Reiškia, kad reikia pažinti Azijos filosofiją tam, kad būtum geras europietis filosofas. Ir šitą aš perkelčiau ir į teologiją, kad geras teologas, ne dėl to, kad tu būtum geras, bet kad tas pažinimas būtų nu, visavertiškesnis, tai mums negalima užsidaryti vien savo konfesiniai teologijoje, bet būti tokiu, kaip žodis teologija, ji yra, reiškia, mokslas apie Dievą išeitų. Tai ji turėtų būti tokia meta konfesija. Pranokti apimą visą fenomeną. Ir tokių pastangų šiandieniam pasaulyje randasi teologija, kuri bando tiesiog aprėpti visą. Visose kultūrose, koks yra Dievo žmogaus santykis. Ir tai tokia lyg įžanga, kuri man atrodo verta galbūt čia paminėti. Ir iš tikrųjų aš susidūrėjau gal taip sąlyginai, galėčiau sakyti atsitiktinai, man pakliuvo Lao Tzu tekstas, į kuriuo aš susižavėjau, perskaičiau, man labai intrigavo jis. Ir vėliau sužinojau, kad Lao Tzu yra nu, lyginama su Jono Evangelija ir kad tikrai jisai vienas iš, kaip juokaujant sakoma, jeigu visos knygos, žinai, būtų kažkoks gaisras ir reiktų išgelbėti tris knygas, tai tarp jų reiktų, kad būtų Lao Tzu viena iš tų pasijimkliškai, jau bėgdamas iš to gaisro. Tai, o po to kažkaip man tada kilo klausimas apie Konfucijų ir kažkaip konfucijanizme aš taip lyg, truputį, lyg ir nenorom, bet užstrigau, norėdamas perprasti, ką Konfucijus mokė, dėl to, kad va studentai, jie, kurie čia studijuoja kinų kalbą, jie tikrai patvirtins, turbūt jau išmoko, kad kinų sąvokos yra daugiareikšmės. Ir kai skaitai kiniškus tekstus arba juos verčia, kad ir į anglų kalbą kai verčia, tai yra labai problemiškai išversti. Ir galima išversti labai įvairiai tą patį tekstą, tą patį sakinį. Ir dėl to jis, sakykime, kokia ta tikroji mintis, kurią Konfucijus norėjo pasakyti, kurią jis ten pasakė. Tai labai, nu, reikia labai įsigilinti, labai daug nueiti ir prie to teksto, ir prie tų komentatorių. Tai va, bet gilinantis ir norint man suprasti Konfucijų ir konfucijanizmą, tai aš turiu pasakyti, kad aš atradau lobyną, mano reiškia, kodėl aš sustojau ties tuo, ar ne perskaityti daug ką perskaitom, bet sustojau dėl to, kad tai yra didžiulis kitos kultūros lobynas. Jis dar kaip Audrius ties Indija, jo tyrimų objektas, tai mes irgi esam tokie savarankiškai, kadaise jaunystėje domėjęsi labai su draugais Indijos, ta visa išlikdami patys savim, bet domėjomis Indijos. Tuo dvasiniu pasauliu. Bet Kinijos pasaulis yra dar kitoniškesnis. Tai Indija yra indoeuropiečių erdvėje, o Kinija jau iškrenta iš tos erdvės ir tuo ji yra nu, labiau mus kalbinanti.
Kinijos kultūra, nes ji visiškai kitokia, jeigu taip jau sakytume, visai kitokia negu europietiška. Ir tada daugelis dalykų, kurie, aišku, man gal gilinantis į bet ką gilinantis, turbūt man įdomu tie teologiniai klausimai arba, kaip pavadinčiau, egzistenciniai, esminiai klausimai, reiškia. Mes galim daug ką daryti gyvenime, bet galutinis klausimas, ką reiškia būti žmogum, arba ką tau čia verta nuveikti, ką tu čia nori nuveikti tam gyvenime, kuris va, taip teka ir baigiasi. Ką tu nori nuveikti, ką tu nori pasiekti, nekalbant akademinės studijos ar šeima, ar kas, ar galų gale, tie esminiai tokie galutiniai klausimai. Ultimate concern, tas galutinis rūpestis, kaip įvardijama mąstytojų. Tai va, ir tie, ir labai intriguoja kinų visa, reiškia, konfucijanizmo plėtra, tai daugybė žmonių apima ir tada matyti, kaip tie įvairūs, visų pirma Kinijos, bet taip pat Japonijos ir Korejos konfucijanistai, kaip jie aistringai ieškojo tų atsakymų, gilinosi į tuos atsakymus ir tai buvo ir akademinė pastanga ir tokia egzistencinis jų rūpestis, kad jiem nepakako tos buities ir jie per visą istoriją irgi matome, kaip jie suėdavo į konfliktus su politinė valdžia, nusišalindavo nuo viešojo gyvenimo, nors savo esme konfucijanizmas labai socialus mokymas, kad tai visų pirma mokymas apie socialinius klausimus, kaip būti tarp žmonių, bet jeigu yra koks nors nu, valdžios amoralumas, tai tada jie pasišalindavo tiesiog arba prieštaraudavo. Tai tas irgi labai įdomu. Bet kas galbūt taip pat intrigavo, tai tas ugdymo aspektas, kad Konfucijaus nu, jo varomoji jėga, kad mokytis. Jisai pats sako, aš ką pasiekiau, aš viską išmokau. Ir va tas labai įdomu ta nuostata, nes Kinijoje labai žmonės tą mokymosi procesą labai vertina. Yra toks, nu čia ne anekdotas, čia tikra istorija, kaip vienas kinų kilmės amerikietis, kinas, kuris nuvyko į Ameriką dėl ekonominių tikslų ir ten laimėjo tą aukso puodą. Ir tada reporteriai, žurnalistai sako, žinai, pasakyk, ką tu pirksi dabar aš tuos milijonus. Nu, jisai sako, taip, mes su žmona eisim į universitetą mokytis, nes dabar pinigų turėsim, nebereiks tą verslą taip rūpintis, su žmona į universitetą eisim, bus mums galimybė emigravusiems Amerikai. Nu, sako, ką dar? Dar sako savo pusbrolius ir pusseserės į universitetus irgi, reiškia, finansuosime. Čia tikrai istorija yra. Tai buvo šokas ir tokia įdomybė nu, žurnalistams tą paskelbti. Tai va, o tas labai intriguoja, kad mane, pavyzdžiui, intrigavo, kad visas konfucijanizmas, ką berasi ten, nuo Konfucijaus iki šių laikų tas mokymosi, ugdymosi aspektas yra. Ir jis šiek tiek, aš pasakyčiau, atsako ir į tokius moralinės dilemas, pavyzdžiui, žmogaus, ką daryti žmogui. Nesam tobuli, nesam geri, nesam tokie, kokie norėtume būti. Ir čia va, tas mokymosi aspektas yra kaip kelias. Kaip išeitis, tu mokykis, nu, mokytis mat, pagal Konfucijų irgi reikia pasakyti, tai nėra vien studijos, bet mokykis būti taip pat žmoniškas, mokykis būti geranoriškas, mokykis neužgauti kitų ir mokykis tą labai rimtai. Jeigu čia suklydai, tai būtinai ištaisyk. Jeigu buvai negeranoriškas, tai būtinai būk geranoriškas.
Tai va tas mokymas yra holistinis, visuminis, visapimantis Konfucijaus vizijoje. Ir manyčiau, kad tai yra geras atsakymas į visas mūsų moralinės, dvasinės, tokias antropologinės, socialinės problemas, reiškia, kur esam nepatenkinti savim, reiškia, tu mokykis, nu, kas nors išeis, vis tiek, ką nors, žengsi pirmyn, reiškia, žengsi pirmyn. Ir, tai va. O pats gal dar, ką aš pasakyčiau, tokį labai svarbų ir, man atrodytų, dalykas apie susidūrus su konfucianizmu. Tai, sakykime, mastant nuo krikščioniškų tokių, su krikščioniškų išeities pagrindu, tai iškyla, žinoma, klausimai apie tiesą. Ir nu, gal apie tą ir vėliau, nežinau, dar ką tai. Tai, prašau. Tai. Reiškia, taip, kas, kur, kokia ta tiesa, apie Dievą, kaip mes sakom vakariečiai, apie žmogų, apie žmogaus gyvenimą, apie atsakomybę žmogaus, kokia ta tiesa, apie tą išganymo kelią, pavyzdžiui, ir taip toliau. Ir tada mes turbūt studijuodami kitą kultūrą, mes susiduriam su tokia subjektyvė tiesa ir objektyvė tiesa, tokios, galėtume sakyti, savokos. Ir matome, sakykime, jų tiesą, ne, ot, konfucianizmo tiesos ir krikščionybės tiesos. Bet kokia yra objektyvi tiesa, tai kyla toks klausimas. Jis nelengva atsakyti, bet jis tikrai ryškėja mums šitame kontekste, ryškėja, aš noriu pasakyti, ar pavyks man suprantamai pasakyti, bet stengsiuosi. Reiškia, krikščionijoje labai daug dabar yra tokių, reiškia, tokio nesigilinimo, jeigu atsiranda, kas nors sako kitaip, pavyzdžiui, konfucianizmas sako kitaip, budizmas sako kitaip, tai atsakymas toks yra, čia ne pagal mus, o čia ne pagal mus, o pagal mus va taip yra. Ir visas atsakymas, ir kartais tas nueina taip toli, tas toks subjektyvus laikymas savo tiesos, kad jis tampa kliūtimi pažinti objektyvę tiesą. Dievas, jeigu kalbėti vakarietiškom savokom, o mes čia europiečiai, vakariečiai, suprantam, arba dieviškoji tikrovė, aš kartais o tokias galiu pavartoti vietoj Dievas, dieviškoji tikrovė, reiškia, kaip mes ją suprantame, ji yra objektyvi tikrovė. Bet jeigu mes ją tempiame kaip nors prie kokios nors konfesijos, katalikų, protestantų, anokių, tokių. Ir šiandienos, mano manimu, visų religijų yra trūkumas, kad jos labai pabrėžia tą subjektyvų matymą. Ir žmonės tada, jau tas yra įvardinta, kai buvo konfliktas tarp, toks tarp katalikų ir protestantų misionierių arba tarp protestantų įvairių denominacijų misijose, kur jie skelbė krikščionybę Afrikoje. Ir negriukai ateidavo, sakydavo, kodėl anie kitaip sako, kodėl anie kitaip sako. Ir tada protestantai sako, tada čia kažkas negerai, reikia mums vieningai mokyti. Ir prasidėjo ekumeninis sąjūdis iš to kilo. Ir šiandien vis tiek yra kita ta perskyra, reiškia, krikščionybė ir visa kita. Ir jokio tokio noro iš tikrųjų atsigręžti į Dievą. Ir čia mano tas mėgstamas pacituoti
anglikonų garsusis pernai tik neseniai miręs Desmondas Tutu, anglikonų arkivyskupas, Nobelio premijos laureatas, nu, visam pasaulyje žinoma asmenybė, jis sako, Dievas nėra krikščionis. Dievas nėra krikščionis, o jis pats krikščionių arkivyskupas. Ką jis to nori pasakyti? Kad reiškia, kad Dievo mes nemažinkime, o mažinam jį, kada jį nu, padarom pagal savo supratimą. Ir šiandieną atrodytų, kad daugybė yra, daug tos tendencijos yra ir krikščionybėje, ir kitur, kad parodyti Dievą pagal mūsų subjektyvų matymą. Ir taip pat žmogų, o kaip žmogus, o kaip išganimo kelias, taip pat jisai pagal subjektyvų mano matymą, kaip mes atmatome. Ir taip, bet kada mes susidurėm su kitom kultūrom, mes tada to subjektyvumo nu, jau galim išvengti. Ir tada klausti, kaip yra objektyvi. Nes tas, kas subjektyvu, tie klausytojai, kaip tie mano paminėti, kur ta čia tikras, tikras tas įvykis apie tą Afriką, protestantų misijas. Tai, aišku, tie žmonės šiandieną, kurie girdi, kad tas tarsi evangelizuojama, kaip sakome, skelbiama evangelija, pretenzija, kad skelbiu evangeliją, bet skelbiu subjektyvę evangeliją. O evangelija, ji nėra subjektyvi. Ji yra objektyvi kokybė, objektyvi žinia. Ir žmonės, kai tą girdi, klausytojai, jie kažkaip viduj turbūt junta ir jie sako, nu, na, einam namo, čia kažką pasakoja. Tai, reiškia, tas toks komparatyvistinis žvilgsnis, jis labai pasitarnautų tam to, vat šitai nuostatai, kuri nori pateikti subjektyvę tiesą, tai reiškia sumažintą tiesą apie Dievą, apie žmogų, jeigu norim ir apie bažnyčią, galbūt gali, jeigu kam rūpi, reiškia, bažnyčios, sakykime, problematika. O objektyvi tiesa, ji būtų tada tik tokia daug arčiau tiesos, kiek mes žmonės iš viso, kiek pajėgiam tą absoliučią tiesą suprasti. Bet vis tiek ji yra objektyvi tiesa apie Dievą, apie mus pačius ir apie visą, ką ir kas mums rūpi. Tai va, nežinau, gal. Ačiū labai. Aš tiesiog pagalvojau jūsų klausydamas to pavyzdžio, tos istorijos apie laimėtą loteriją ir kaip panaudojami pinigai. Ko gero, Lietuvoje būtų priešingai, nebereikia mokytis. Gavau pinigų, galiu verslą savo pradėti. Tai yra priešinga reversinė situacija. Na, o atliepdamas tam, ką profesorius sakė, noriu pacituoti keletą citatų iš knygos, būtent Evangelija. Pats pavadinimas jau skamba, mano supratimu, taip įtaigiai Evangelija pagal Konfucijų. Cituoju, šiandienio atitolimo nuo bažnyčios priežastis ne tik pasaulyje išplitęs sekularizmas, bet ir bažnytinė arogancija. Tiesos turėjimo pretenzija, įsitvėrimas į žmogiškas apreiškimo interpretacijas, nejautra dinaminiam išganimo ekonomijos pobūdžiui. Kai manome, kad esame galutinai atradę Dievą, ir viską išmokę, pakliūvame į sustingdyto religingumo ir tariamos visažinystės paskus. Tokia nuostata gimdo sustingdytą krikščionybę ir savimi patenkintą, save liūdėjančią bažnyčią. Na, gana griežti teiginiai. Dar pacituosiu, kodėl svarbus dialogas, jūs sakote. Dialogas su kitomis kultūromis galėtų padėti bažnyčiai daug ką išmokti. Jos misijai įgytų naujo turinio ir gelmės, kurie šiandien būtini. Jei krikščioniška civilizacija nenori nevaisingai virti savo sultyse, jei būtina tapti giliausia prasme katalikišką, visuotinę, tai yra apriepiančią visų kultūrų dvasingumą ir išmintį. Man šitie žodžiai priminė
garsaus prancūzų benediktino Dom Henry Lesio, kuris atvyko į Indiją prieš 50 metų misionieriškai veiklai ir tapo svamiu Abhishiktananda, na, išvertus į sanskrito reiškia patsai pasikrikšties, tapo sanjasu, klajoklio atsiskyrėliu, ir kuris irgi labai panašiai kaip jūs, profesoriu, pasakė, cituoju, jei krikščionybė pasirodytų nepajėgė asimiliuoti hindų dvasinio patyrimo, krikščionis įsik prarastų teisę tvirtinti, jo krikščionybė yra universalus išsivadavimo kelias. Advaitiškas patyrimas yra žmogaus dvasinių siekių viršūnė. Jei krikščionybė atsisakytų ją integruoti, tai reikštų, kad krikščionių tikėjimas pripažįsta nesas transcendentinis. Tai vėlgi iš esmės kalbama apie tą patį visuotinumą, apie tą katalikiškumą. Bet manau, kad jūsų teiginiai, tokie drąsūs teiginiai apie būtinybę įveikti bažnytinę aroganciją, ne visiems galėtų katalikiško pasaulio, krikščioniško pasaulio atstovams patikti. Tačiau noriu pakviesti mūsų dabar antrą pašnekovą, Vytį Sylių, įsitraukti į mūsų pokalbį. Vyti, kaip tau gyvenant dabar Kinijoje, kiek jau tu 3 metai, tai labiau esi absorbavęsis į kinišką kontekstą. Kaip tau atrodo, ne tik iš tavo patirties, bet ir iš tavo žinių, kalbant apie tavo studijų lauką, kiek konfucionizmo yra dabartinėme kinų gyvenime, jų mąstysenoje? Kodėl? Todėl, kad labai dažnai ir Lietuvoje yra teigiama, kad dabartinė Kinija nelabai ką bendro turi su Konfucijaus etika ir vertybėmis, aš turiu omeny po maoistinę Kiniją. Kalbama ir visi žinome, kad kultūrinės revoliucijos metais buvo paveldas Konfucijaus naikinamas kartu su visais tradicinės kinų kultūros artefaktais, paminklas ir panašiai. Tačiau po maoistinių laikotarpių jis kažkiek pradedamas gaivinti. Bet aš kalbu apie mąstymą. Kiek mes galime laikyti šiuolaikinius kinus konfucionistiniais? Tai pirmiausia, dar kartą. Tai tik įvadas į tavo pasisakymą apie knygas. Gerai, tai aš pirmiausia tik tai irgi pirmiausia pasisveikinsiu, aišku, su visais dar kartą. Labas vakaras ir padėkosiu, kad pakvietėt mane iš šitų knygų pristatymą ir labai džiaugiuosi, Romualdai, su jumis. Na, taip gal virtualiai, bet vis dėlto tiesiogiai pirmą kartą pasimatydamas, kol kas tik tai turėjom progos susirašyti, tai dabar matyti ir gyvai girdėti jūs kalbant, tai irgi labai, labai didelis džiaugsmas. Tai atsakant... Tavęs nematome kažkodėl, tu galėtum pasirodyti. Kad aš kamerą susijungęs, tai jeigu ten pas jūs kažkaip mano vaizdas neįsijungia, tai čia jau turbūt nebe... Nu, aš kamerą turiu įsijungęs, tai net nežinau, kodėl ten neišuokiausiu filmą planą. Jo, radom. Tai atsakant Audriui į tavo klausimą, jeigu aš pasistengsiu tik trumpai, turbūt reikėtų gal pirmiausia taip pabandyti savo galvose atsieti Kinijos kultūrą, Kiniją, nuo Konfucijaus, nuo to vieno asmens ir to vieno asmenvardžio. Tai, ką mes vakaruose pavadinom konfucianizmu, kinų kalboje, pačioje kinų kalboje nėra tokio žodžio, kuris nurodytų į mąstymo ar socialinio mąstymo, ar filosofinio mąstymo, ar religinio mąstymo visą imti, įvardinant Konfucijų kaip pradininką. Tai, ką mes vadinom konfucianizmu, Kinijoje yra vadinama žodžiu žudžia, kas pažodžiui būtų išvertus, na, kažkas panašaus į mokytų žmonių mokykla arba mokytų žmonių šeima. Kodėl tą sakau? Todėl, kad jeigu mes taip kaip kinai ir patys daro, jeigu išimam Konfucijų kaip asmenį iš šitos dedamosios lygties, to žudžia mokymo, mums lengviau yra suprasti, kodėl tie žmonės, kurie buvo prieš akyje Kinijos kultūros gyvenimo, Kinijos religinio gyvenimo, Kinijos socialinio gyvenimo, meno, kodėl jie galėjo vienu metu įimti daugybę įvairių formų, daugybę mąstytojų ir tą visą tradiciją formuoti iš kur kas daugiau ir iš įvairialypiškesnių sudedamųjų dalių, negu kad tai būtų vien tik tai Konfucijus ar tai, kas yra priskiriama jo mokymui ir surašyta toje vienoje knygoje, kurią mes žinom apmąstymų ir pašnekesių vardu. Tai ta tradicija, kuri
ėjo ir per Konfucijų, bet jie ėjo ir per daugybę kitų žmonių. Iki Konfucijaus buvo prirašyta šimtmečiais bent 500 metų daugybė knygų, o po Konfucijaus dar 2,5 tūkstančio metų tos knygos buvo rašomos, tai tos mintis vienokia ar kitokia forma, be jokios abejonės, atėjo iki Kinijos. Ir netgi tavo minėti, Audriau, šitie perversmai ir perturbacijos, kurios vyko 20 amžiaus viduryje, kultūrinė revoliucija Kinijoje, tame tarpe ir antikonfucinės kampanijos, jos didelė dalimi irgi buvo vykdomos žmonių, kurie jaunystėje skaitė Konfucijų, skaitė ne tik Konfucijų, bet ir kitus mąstytojus. Ir vienokios ar kitokios idėjos, netgi viešai rodant savo antikonfucinį veidą, bet vienos ar kitos idėjos, kurias galima matyti ir Konfucijaus tekstuose, jos buvo kitokia forma pristatoma šiek tiek kitose kontekstuose. Tai taip kaip mes turbūt vakaruose irgi, jeigu bandytumėm klausti savęs, kiek šiandieninio lietuvio mąstyme yra Aristotelio ar Platono, tai truputį šautumėm su šituo klausimu pro šoną, ne todėl, kad jo nėra, bet todėl, kad pati forma, kaip Platonas, tarkime, per krikščionybę tą pačią ateina iki manęs, iki mano sąmonės ir mano gyvenimo, yra kur kas sudėtingesnė forma, negu kad galima būtų ją taip lengvai apkabinti, apskliausti to vienos menvardžio, ar vakarų atveju ten būtų Platonas, Aristotelis, ar Kinijos atveju Konfucijus. Tai, bet žiūrint į tai, kaip Kinai gyvena ir ypatingai va tuos aspektus, kuriuos ir Romualdas išskyrė, ir bendruomeniškumą, ir tą mokymosi pirmenybę, tai pavyzdžiui, šitie aspektai yra akivaizdžiai matomi ir šiandieninėje Kinijos visuomenėje, absoliučiai daugumoje Kinijos žmonių. Tai aš sakyčiau, kad tas Konfucijus tikrai čia gyvas, tik tai jo formos yra kur kas turtingesnės, negu kad galbūt leistų mums įsivaizduoti asociavimas tos va tradicijos vien tik tai su jo vardu. Na, o ką gali pasakyti apie Evangeliją pagal Konfucijų? Taip, susipažinau ir buvo, na, nuo pat pirmų puslapių knygos skaitimo buvo iš tikrųjų labai ir įdomu skaityti ir buvo labai smagu skaityti. Pirmiausia, tai todėl, kad mano supratimu, mano tokio asmeninis įvaizdavimu, mums Lietuvoje dar labai trūksta to platesnio požiūrio į pasaulį ir pamatymo pasaulio jau nebe vien tik tai iš Europos kultūros perspektyvos, bet ir iš įvairiausių kitų likusių pasaulio dalių perspektyvos. Tai aš gal norėčiau irgi tokį pagrindinius kažkokius pabandyti aspektus atskleisti, kurie man pasirodė svarbus ir turiningi šitoj. Aš labiausiai apie Evangeliją užnekėsiu, ne tiek apie ankstesnį knygą, nes manau, kad ta naujausia knyga savo tuo ir viena vertus trumpumu, lakoniškumu, bet ir labai tokia aiškia struktūra, yra tikrai labai geras toks įvadas į konfucianizmą, bet aš prieš kalbėdamas apie patį knygos turinį šiek tiek norėčiau pasakyti bendresnių dalykų apie tai, kaip man rodosi pats Romualdo prieimas prie konfucianizmo, koks jis yra, nes man atrodo, kad tame būdė, kaip Romualdas žvelgia į konfucianizmą, kaip jį aiškina, tokia galime mes turbūt daugelis mūsų perskaiti savo tokią bendresnę, universalesnę žinutę, kaip ir kiekvienas mūsų galėtumėm žiūrėti į kažką, kas nėra visiškai mūsų savasties dalis, ar tai būtų kita kultūra, ar tai būtų kita kalba, o gal tarkim mano kaip pasauliečio, aš nesu religingas žmogus, beje net nesu krikštytas, tai manęs net krikščionių negalima būtų vadinti, tai tarkim man žvelgti į krikščionybę tokia atvira akimi, kaip kad Romualdas žvelgia į konfucianizmą, na, tai turbūt yra ne mažesnis iššūkis, negu kad Romualdui žvelgiant į konfucianizmą. Tai vat aš norėčiau iš pradžio apie tą jo prieigą kelias mintis pasakyti. Ir pirmiausia, norėčiau išskleisti tokius du galimus būdus, kaip mes galime siekti žinojimo arba naujo žinojimo. Tai vienas tokių būdų būtų bandyti ieškoti kažkokio vieno jungiančio principo, kuris galėtų paaiškinti visą sudėtingą pasaulio įvairovę.
toks vienas jungiantis principas, viena vertus galėtų būti kažkas labai mažo, tai yra tokia mažiausia pagrindinė sudėtinė dalis, iš kurios yra sudarytas visas likęs sudėtingas pasaulis. Ir tada gali atrodyti mums, kad jeigu mes suprastumėm viską, kas tik yra įmanoma apie tą mažą sudėtinę dalį, mes tada galėtumėm šitaip tada vėl kažkaip likti tokiu atbuliniu žvilgsniu, žvelgdami pabandyti rekonstruoti, o kaip yra sudaryta mūsų šita sudėtinga tikrovė. Kitas būdas pabandyti pažinimą struktūruoti, telkiantis ties tuo tokiu vienu jungiančiuoju principu, galėtų būti ėjimas skirtinga kryptimi, tai yra bandyti atrasti tą vieną vienintį principą kaip visumą. Tai jeigu tas ėjimas į mažiausią sudedamąsias dalis mums gali būti atpažįstamas iš na, tokio mokslinės prieigos ir žvelgimo į pasaulį, tai yra bandymas kaip mažiausią dalį iš pradžių tyrinėti atomą, paskui nueinam ir į atomo sudedamąsias dalis, tai tas kitas vienos jungiančios minties idėjos principo ieškojimas įžvelgiant į visumą, tai galbūt būtų labiau atpažįstamas kaip tokia religinė kryptis, kai galbūt į Dievą žvelgiame kaip į tą tokį, na, jeigu ne vieną įstatymą ir principą, tai bent jau kaip į tą vieną pagrindinį įstatymdavį, kuris užduoda rėmus, principus ir pagrindinius kriterijus, kaip pasaulis ir pasaulio įvairovė toliau plėtojasi. Bet visai kitoks ėjimas į pažinimą būtų bandant elgtis ties įvairovę, kur tada jau pagrindinis klausimas yra ne kas yra tas vienas jungiantysis principas, bet o kaip dar gali būti, kokių dar formų egzistuoja ir kaip dar mes galime tą pasaulį pamatyti, pažinti, įvardinti, kaip mes apie jį galime mąstyti, kokiais žodžiais mes galime tą savo patyrimą perteikti kitiems, kaip mes galime dar struktūruoti tą savo pažinimą. Tai at štai man atrodo, kad Romualdo ėjimas vat, šitose abiejose knygose ir kiek aš girdžiu jo mąstymo sistema yra būtent tas pažinimo siekis per bandymą pamatyti, o kaip dar gali būti. Ir man atrodo, kad labai svarbu, kad tas visiškai nu, neverčia Romualdo, ane jo skaitytojų, kažkaip atmesti kitus pažinimo ieškojimo būdus, pavyzdžiui, atmesti tą siekį pažinti Dievą kaip visumą ir kaip visą. Tai štai, kai Romualdas imasi šito patyrimo daugio ieškojimo žiūrėdamas į konfucianizmą, jis ir pradeda klausti, o to klausimo, kuris, aišku, konfucianizmui yra labai aktualus, kaip mes galėtumėm suprasti žmogų ir jį artimiausią tą žmogų supančią aplinką. Ir Romualdas ir pat savo knygoje tą įvardė savo tą projektą kaip tokį antropologinės įžvalgas apie žmogaus pašaukimo galimybės ir perspektyvas. Tai va čia tas kokios dar yra galimybės, man atrodo, yra toks kertinis raktas, kuris mane labai žavi toj vat Romualdo prieigoje prie konfucianizmo. Ir tas Romualdo atvirumas kitam, kitokiam mąstymui, yra konfucianistiškam mąstymui, man atrodo, ypatingai gražiai siejasi ir kažkaip labai gražiai atskleidžia ir Romualdo atvirumą savo paties mąstymui arba savo paties tradicijai. Ir šitoje žanginiai kalboje aš irgi girdėjau būtent tą susidomėjimą Kinija ne kaip kažkokį atsisakymą to, kas yra brangu man ir kas yra mano paties tradicija ar šaknis, bet kaip į tokį tyrą atvirą ir labai nuoširdų žvilgsnį į save patį. Ir Evangelijoje pagal Konfucijų Romualdas vienoje vietoje ir pasako, kad tas tikrasis tikslas šitos knygos yra vis dėlto pažinti save, o ne Konfucijų. Konfucijus šitoje vietoje tampa kaip, ar kaip kelias į tą pažinimą į save, o gal tiesiog kaip dar vienas iš pašnekovų ar pakeleivių, kurie tuo keliu eina. Ir vėl tas mano minėtas atvirumas kitam, kuris toks akivaizdus Romualdo knygose, kaip Romualdas irgi vienoje vietoje sako,
sako, kas mano pažįstas Dievą tiek, kad jau nebeturi jo ieškoti, tą savo Dievo viziją sumenkina iki dabartinio savo supratimo lygio ir atsisako dvasinės pažangos. Tai jis formuluojamas Romualdo yra lik savo broliu ir sesiai krikščionį, bet man atrodo, ta žinutė yra kur kas universalesnė, nes netgi žiūrint, tarkime, į mokslus, šiuolaikinius mokslus, ypač šiuolaikiniam universitete, kur mokslai yra nemažai susiskaldę į atvirus cechus, į atviras disciplinas, kuriuose taip pat ima formuotis tam tikri tokie visažinystės spiečiai, kur atrodo, kad būtent mano disciplina yra svarbiausia arba mano kryptis, mano disciplina yra svarbiausia. Tai šitaip pasižiūrėti į savo žinojimą ir savo lauką ir pasakyti, pavyzdžiui, kad apriboti filosofijos esmė tik tai tuo, kas dabar man kaip filosofui Vyčiui dabar atrodo yra svarbiausia, būtų irgi sumenkinti filosofiją iki tik tai mano vieno riboto pažinimo. Tai va šitas Romualdo toks žvilgsnis siekiant tos pamatyti įvairovę, man atrodo, jis yra pritaikomas labai universaliai tiek religijoje, tiek už religijos ribų. Ir vienoje vietoje, vėlgi savo knygoje, Romualdas kaip perspėja mus nebijoti, kad va, toks žvilgsnis, atviras žvilgsnis į kitą, tai galėtų vesti į savos tapatybės praradimą. Ir man atrodo, čia irgi yra labai svarbi tokia mintis, nes pats galvojimas apie tapatybę kaip apie kažką statiško, ko gero atmeta daugybę galimybių praturtinti patį save. Ta patybę galima, ko gero, ne tik tai atrasti ir tada mums liktai atrodo, kad ją reikia ginti nuo kažko, bet ta patybę jų galima ir plėtoti. Ir dichotomija tokia tarp statiško arba akcento dėjimo į statišką būti, ar kalbėtumėm apie žmogų, apie kultūrą, apie tradiciją, ir tarp akcento dėjimo ant proceso ir tos tokios plėtros ir plėtimosi, man atrodo, yra labai svarbus ir bendrai kiniškam mąstymė. Ir todėl, man atrodo, man labai suprantamai skamba, kodėl Romualdui pradėjo skaityti kinus tiek Laozi, tiek konfucianistus, kodėl jis ten sustojo ir kodėl atrado, kaip jis pats sako, tiek daug to turto. Nes kinų mąstyme būtent procesualumas yra statomas į pirmą planą ir jis yra statomas į pirmą planą tiek žvelgiant į bendrai į pasaulį, į gamtą. Ir čia, tarkim, yra pagrindinis tekstas kinų kultūroje, vadinamoji permainų knyga I Ching, kuri išneka apie tai, kad viskas, kas pasaulyje egzistuoja, egzistuoja kaip kaita. Jeigu nesikeičia, jeigu nėra kaitos tarp in ir yang, tai yra toną užduodančio ir į toną atliepiančių aspektų, mes kaip žmonės, mes net negalėtumėm fiksuoti jokio reiškinio žmogaus, jokios egzistencijos. Tas pats būtent procesualumo išryškinimas ir statymas į pirmą vietą yra matomas ir kiniškam galvojime jau nebe tik apie pasaulį, bet ir konkrečiai apie žmogų. Ir tarkim, tai, kas mums yra vakaruose labai atpažįstama kaip ta metafora žmogaus prigimtis, kažkas, kas liktai žmogui yra esmiškai būdinga ir kažkur čia mūsų viduje ar sieloje, ar nereligingas žmogus galbūt sakytų sąmonėje, užfiksuota, užkoduota ir užanspauduota, paskinus šitas žodis sing arba žensing, tai, ką mes dažnai išverčiam kaip žmogaus prigimtis. Aš sakyčiau, kad paskinus šitas terminas veikia vėlgi kaip daugiau toks procesinis terminas, kurį aš verščiau kaip linkmė. Tai yra kaip ėjimas kažkur, kaip nuolatinis linkimas, kaip nuolatinė kryptis kažko linkui. Ir taip pat pats pažinimo procesas kinų kultūroje irgi yra matomas būtent kaip procesas. Ir man atrodo, labai gražiai Romualda savo įžangoje apie tai kalbėjo, kai tą tiesos ir tos įtampos tarp subjektyvumo, objektyvumo momentą iškėlę ir man klausantis Romualdo šito vietoj irgi pasirodė tai labai aktualus klausimas, nes štai kinų kultūroje
ne pati tiesos paieška, atrodo, buvo pats pagrindinis objektas įvairiuose tais tūkstantmečiais vykusiuose ginčiuose tarp skirtingų mąstymo mokyklų ir tarp skirtingų mąstytojų. Tai yra ne tiesos, ne kažko, kas yra statiškai, ką galima ateiti, ką galima atrasti ir ten sustoti, bet buvo ieškoma tam tikros pilnatvės, tai kas kinų terminų išsakoma kaip čuen, kaip pilnumas, kaip pilnatvė, kaip imtis. Tai galbūt pats mūsų kalbėjimas, kai mes sakome subjektyvus ir objektyvus, jau mus lenkia truputėlį į kitą pusę, negu kad mūsų lenktų kiniškas mąstymas, nes objektyvumas galbūt yra geriau išsakomas žodžiu pilnumas. Tai yra objektyvi tiesa yra ta, kur yra pilnesnė, kuri įima daugiau galimų virsmų, kismų ir daugiau galimų išsireiškimo formų. Ir jau dabar einant prie pačios knygos, man atrodo, kad ta knyga, nors ir kaip sakau, jinai nėra ilga ir tokia gana lakoniška, aš tą matau kaip didelį jos privalumą. Todėl, kad pradedant kelionę į visiškai kitokį mąstymo struktūrą, vienas iš pagrindinių sunkumų yra informacijos gausa. Ir čia Romualdas, man atrodo, sugeba šitaip sutraukti tuos skirtingą terminiją, skirtingas idėjas į keturis pagrindinius terminus, kurie tampa prieinama tokia pradžia. Tai yra toks, nu, tokios durys, kurias įmanoma ir lengva atidaryti, nepasiklystant tarp daugybės kitų skirtingų sąvokų. Tai tas pagrindinis jungiamasis toks akcentas, kurį aš įskaitau Romualdo Evangelijoje pagal konfucianizmą, tai yra Romualdo vis iškeliamas konfucianistinio mąstymo bendruomeniškumo aspektas. Bet tą bendruomeniškumo aspektą jis iškelia, jau kaip ir minėjau, susitelkdamas ties keturiais pagrindiniais terminais. Ir man atrodo, čia yra labai geras būdas, kaip galime pradėti pažinti su kita mąstymo sistema. Tai yra žiūrėti, kokiais žodžiais ta mąstymo sistema, joje gyvenantis žmonės, reiškia savo mintis. Ir čia Romualdas išskiria keturis terminus. Aš ilgai galvojau, ar jeigu man reikėtų pasirinkti keturis terminus, ar aš rinkčiausi šituos ar kažkokius kitus. Ir atvirai pasakysiu, kad čia ko gero nesugalvoju geresnių, kuriuos pats būčiau pasirinkęs. Tai jis viename skyriuje šneka apie žen, tai yra tai, kas yra žmoniškumas arba bendro žmoniškumas verčiamas. Ir per būtent šitos sąvokos plėtoti, Romualdui, man atrodo, pavyksta parodyti patį principą, kokio tipo bendrožmoniškumas konfucianizmams yra svarbus. Nors šiek tiek, man atrodo, kai kuriuose vietose Romualdo vartojama kalba gal kažkiek gali pradėti klaidinti mus, nes nemažai ten yra kalbama apie visuomeniškumą, yra kalbama apie asmens ir visuomenės tam tikras įtampas, bet kodėl sakau, kad tai gali klaidinti, nes konfucianizmas nelabai šneka iš tikrųjų apie, nei apie tokias abstrakcijas kaip žmogus kaip po toks apskritai, nei apie visuomenę kaip po tokia bendrai apskritai, bet kalba apie bendruomenę tarp labai konkrečių žmonių, todėl ne bendruomenė ar visuomenė yra raktažodžiai, Kinijos bendruomeniškumo raktažodžiai, bet šeima. O šeima negali būti nei beveidė, nei kažkokia bendra apskrita, jinai visada yra konkreti šeima. Tai o tas žen terminas, kuris ir išreiškia tą bendrą žmoniškumą, man atrodo, čia yra labai reikalingas tam, kad būtent pamatytumėm tą tokį konkretų pamatą šito bendro žmoniškumo, apie kurį šnekam Konfucijus, ir Romualdas tą labai gražiai parodo, būtent išryškindamas irgi tą dialogišką tiek paties Konfucijaus kaip žmogaus charakterio prigimti, bet ir visą konfucianizmą ir kinišką kultūrą, būtent kaip dialogišką kultūrą. Gal ko gero daugiausia mūdų su Romualdu nesutartumėm dėl tien termino, kuris dažniausiai buvo verčiamas kaip dangus, o pas Romualdą dažnai pasirodo kaip dieviškos tikrovės terminas. Dėl šito termino traktuotės.
Čia Romualdas daugiausia mato gal tokių jungčių su krikščioniškojų mąstymu, kur jis įvardina, kad štai vat, būtent tien to dangaus, arba aš pats verščiau ko gero labiau kaip aplinka tiesiog, kad būtent šito termino perspektyvą mes galime pamatyti, jo konfucianizmas, Romualdo žodžiais tariant, yra ne vien tik tai apie socialumą, bet jis turi ir vertikalėje dimensiją. Tai man čia vėlgi, kurią tą vertikalią dimensiją Romualdas dažnai įvardina transcendencijos terminu ir dar transcendencijos iš didžiosios raidės. Tai man čia šitoje vietoje jau truputį pradeda daugiau klausimų dėl šitos traktuotės kilti, nes mano asmeniniu įsitikinimu vienas iš tokių ryškiausių konfucianizmo aspektų yra tai, kad jame beveik nėra, gal netgi aš galėčiau drąsiau sakyti, nėra jokių tiesų, kuriomis reikėtų tikėti, kurios būtų nepamatomos akimine pačiupinėjimos ranka. Nėra kalbama apie jokius stebuklus ir nėra kalbama apie apsireiškimus. Romualdas yra teisus, man atrodo, kai jis sako, kad konfucianizmas netmeta nei apsireiškimo, nei kūrėjo idėjos. Bet man atrodo, kad galbūt jau nueinama šiek tiek per toli, kai sakoma, kad vis dėlto, kad tos idėjos ten yra implikuojamos, kad jos yra kažkaip ten numanomos. Man kyla klausimas, ar tikrai yra tikrai to reikia. Kodėl mes iš vis, tarkim, tą bendruomeniškumą arba gilų susisaistymą su kitais žmonėmis mes įvardiname kaip vien tik tai socialumą. Ar tai nėra vėlgi mūsų pačių vakarietiškų terminų ir mūsų vakarietiškų terminų įtampos pasekmė, kad mums atrodo, jog visuomeniškumas yra ribotas. Jeigu mes nepadarome prielaidos, kad yra Dievo karalystė ir yra pasaulietinė karalystė, jeigu mes neatskiriame sielos ir kūno, ar dar yra prasminga sakyti, kad pasaulietiškumas arba kūniškumas trūksta, kad jiems trūksta dar kažkokios dalies. Ir Romualdas kai kuriuose vietose įvardina tą, kad konfucianizmą šneka apie, tarkim, kūno ir dvasios vienovę, arba apie žmogiškos realybės ir tos, tos platesnės, tos pasaulio realybės vienovę. Bet jeigu mes šnekam apie vienovę, kokia prasme mes tada ten vartojame sampratą transcendenciją, kuri liktai suponuoja peržengimą. Jeigu tai yra vienovė, apie kokios ribos peržengimą mes tenais kalbam. Bet šituos tokius kaip ir klausimus arba nesutikimus savo, sakau šitoje vietoje, net tiek norėdamas parodyti, kad ten yra kažkokios klaidos konfucijų skaitime, jokių būdų ne, labiau norėdamas tiesiog užsikabinti už tų aspektų, kuriuos labai atidžiai konfucijų skaitydamas Romualdas daugiausia minčių man pačiam kėlė, galvojant apie tai, o galbūt iš tikrųjų transcendencijos idėja reikalinga yra žmogui ir žmogaus gyvenimo pilnatvėj. Galbūt tas, kaip Romualdas ant kažkurioje vietoje sako, ta prielaida dieviškosios tikrovės arba tos dieviškosios transcendencijos, gal ta prielaida yra būtina ir reikalinga padaryti. Iš dalies aš sutikčiau su Romualdu, kai jis parodo, kad 11, 12, 13 amžiuje mūsų taip vadinami, kai kurie neokonfucianistai labai arti priartėjo, jeigu ne visiškai priėmė tai, ką mes pavadintume tokia transcendencijos, tai yra tokio užpasaulinės tikrovės idėja. Jau visiškai užbaigdamas, nes matau, kad išsiplėčiau daugiau negu norėjau, atkreipsiu dėmesį į trečiam skyriuje kitą terminą, tokį raktinį terminą, kurį Romualdas pasirenka, tai yra džundzi, arba kaip dažniausiai buvo verčiamas šitas terminas, arba pavyzdinis žmogus, arba kilnus žmogus.
Ir čia Romualdas pasiūlo savo vertimą kaip gelminis žmoniškumas arba gelminis žmogus. Man pasirodė tai labai įdomus Romualdo vertimas ir čia vėlgi na, rodo tą jo tokį labai atidų skaitymą ir bandymą įsigilinti į įvairiausius aspektus kiniško žodžio, kaip jis prabyla į skaitytoją, kuris no, bando išgirsti kinišką žodį, būtent kaip kinišką žodį. Tik šitoje vietoje aš vėlgi, čia gal Romualdas irgi galės tą atsakyti, kiek suabejoju, ar šito termino vertimas kaip giluminio žmogaus, ar jis čia mūsų vakarietiškai sąmoniai, kuri jau turi tą mūsų giluminės tikrovės idėją, kaip sielos ar sąmonės ar ne idėją, ar jis vėlgi nesukoncentruoja mūsų žvilgsnio į žmogaus vidų, kai tuo tarpu, man atrodo, konfucianizmo vienas pagrindinių svarbiausių akcentų yra tai, kad mes kaip žmonės augame ir skleidžiamės ne ir save pažįstam, ne žiūrėdami į save į savo vidų, bet žiūrėdami į savo sąsajas su mūsų artimiausia, o tai yra konfucianistams žmogiškąją aplinką. Tie ratilai, apie kuriuos Romualdui jūs taip gražiai kalbate savo knygoje, kaip žmogus skleidžiasi, kaip akmenį metus į ežerą, ne, ratilai skleidžiasi. Ar šitas toks horizontalus žmogaus plėtimasis kažkaip nepaslėpiamas po to pavyzdinio žmogaus, būtent kaip gelminio žmogaus įvardymo, ar ten nepradingsta tas jo išorinis, bendruomeninis, kitų žmonių ir saistomas, bet ir įgalinamas gyvenimas. Ir ja, tas paskutinis skyrius, kuriame Romualdas kaip vieną irgi akcentų svarbiausių iškelia mokymosi, šioje terminą, man irgi pasirodė yra labai reikšmingas, todėl kad mano paties irgi, aš jau supratimu, pats kiniškas gyvenimas kleidžiasi būtent kaip mokymasis. Nes mokymasis kinams nėra teorinė veikla. Yra du žodžiai, kurie įvardina mokymasi, šiuo ir šį. Jie šiuolaikiniai kinų kalboje yra vartojami kartu, sakant mokytis. Tai ypatingai šitas si terminas, kuris, jeigu žiūrėtumėme į hieroglifų sudėtinės dalis, rodo paukščio sparnus. Rodo tam tikrą tokį svarbų aspektą, kad mokymasis konfucianistams ir bendriau, sakyčiau, kinams yra matomas būtent kaip praktinė veikla, tai, ką mes turime daryti ir darome kiekvieną dieną. Ir Romualdas labai gražiai įžangoje parodė, kaip kinams tas mokymasis atrodo privalomas yra visą gyvenimą. Man atrodo, yra labai toks nu, lengvas ir geras atsakymas, o kodėl tas mokymasis konfucianistams ir kinams turi trukti visą gyvenimą. Todėl, kad, kaip ir aš minėjau, pats pasaulio ir žmogaus egzistavimas yra kaip procesas. Ir todėl kiekvienas naujas įvykis ir kiekvienas naujas sutiktas žmogus mums atneša visiškai kitą imti ir visiškai kitas galimybes ir visiškai kitus iššūkius, negu bet kas, ką mes buvom sutikę prieš tai. Todėl tas gyvenimo kaip mokymosi aspektas, šitas supratimas yra neišvengiamas, jeigu mes į pasaulį ir žmogų žiūrim ne kaip į kažkokias statiškas tapatybės, o kaip į nuolat besivystantį, besiplėtojantį procesą. Ir vienas labai svarbus aspektas konfucianistiniam mokymuose supratime yra tai, kad tai yra procesas, kuris labai džiugina. Nes kiekvienas tas naujas iššūkis ir kiekviena galimybė spręsti tą naują iššūkį ateina su džiaugsmu, kurį turbūt kiekvienas esam patyrę, kai ar galvosakį sprendėm, ar kryžiažodėje žodį tinkamą radom, ar kai susikalbėjom su žmogum, su kuriuo susitikom ir su kuriuo pradėjome pokalbį. Tai šitas mokymosi džiaugsmas ir tas gyvenimas kaip mokymasis man irgi labai gražiai skleidėsi Romualdo knygoje pačiame jo kelyje į tą Konfucijaus pažinimą. Tai aš skaitydamas tą knygą tikrai irgi jaučiuosi praturtėjęs, sužinojęs naujų dalykų ir tiesiog užbaigdamas gal dar kartą pakartočiau tos, gal man, mano supratimu, tos svarbiausios dalykus, kur norėčiau galbūt Romualdo kažkokio atsakymo, kaip ten su ta yra transcendencija ir kas tai iš vis yra, kaip jūs tą paaiškintumėte, man tai net labai ir sunku
kai suvokiama savoka iš tikrųjų yra, ypatingai ta transcendencija iš didžiosios raidės, yra kaip jį galima ir kodėl jį reikalinga, jeigu mes pasaulį ir gyvenimą matome su prielaida, kad nepadarė prielaidos, kad egzistuoja dvejopa pasaulio sandara, dieviškoji ir pasaulietiškoji. Ir man būtų labai įdomu, yra Romualdai, ir kitas aspektas, tai Audrius klausia, kodėl jūs pradėjote domėtis konfucianizmu, man šitoje vietoje gal labiau norėtųsi jūsų paklausti, kokius jūs galėtume taip savo šitą kelią jau nueitą ir dar beinamą, reflektuodamas pasakyti, kokie jums sunkumai kilo, kaip, kas, kur slypi sunkumas pažinti kitą ir kitokį mąstymą. Jūs labai pabrėžėte tai, kad kiniškas mąstymas yra labai kitoks nuo mūsų. Kur čia kyla sunkumai ir kaip jūs pats dorojate su tais sunkumais, kas padeda to radikaliai kito mąstymo supratime šitą sunkumą peržengti. Tai labai ačiū už tą galimybę tiek paskaityti jūsų knygą, tiek pasidalinti mintim. Ir aš čia šitoje vietoje ir sustosiu. Labai gerai, Vytė, sustosi. Ta prasme, ačiū, bet mes laiko jau netiek daug turime, nes tikrai manau, kad klausimų matau jau yra ir čiate, ir auditorijoje esantis matyti dalyviai norėtų dar paklausti mūsų knygų autoriaus, bet prašom, ką jūs galite atsakyti į Vyčio klausimus. Ačiū. Taip. Apie tijan arba dangaus savoką, tai Konfucijaus apmąstymuose, toje knygelėje ir po to tradicijoje, konfucianistinėje dangus iškyla kaip dievų atitikmuo, čia ne mano sugalvota, bet yra ta visa konfucianistinė tradicija, kuri vadinama ortodoksinė, kuri tokia labiau įsigalėjusi, tai Konfucijaus ir Mencijaus tradicija, ji dangų suvokia kaip dievą arba kaip dievybę. Yra tam tikras skirtumas nuo mūsų europietiško suvokimo, kad jis kartais labiau tas dangus yra asmeninis dievas arba artėja prie to. Ir kartais nutolsta, tampa neasmeninis arba beveik toks. Tai ir čia teisingai, kad konfucianizmas neturi dogmatikos. Reiškia, niekas nenurodoma, kaip ką reikia kur nors tikėti. Tas nėra, nes teisingai irgi viskas yra per praktinę prizmę. Kaip sakoma, vakariečiai klausia, kas yra žmogus. O kinai klausia, ką man daryti, kaip man būti reiškia, jeigu aš noriu būti tobuliau kažkaip. Tas praktiškumas taip dominuoja. Bet, sakykime, labai ryškus tas tijan dangaus toks vaidmuo buvo imperinės Kinijos net nuo pačios senovės, nuo Han dinastijos. Tada buvo konfucianizmas pripažintas, priimtas kaip tokia oficiali jau bažnyčio, Kinijos oficialus mokymas. Ir imperatoriai dangui per gruodžio, reiškia, pabaigoje, kai tas saulė sustoja, ir tada jie eidavo aukoti dangui. Imperatorius tik tai, nes kiti neverti dangui aukoti aukščiausiajam dievui, dievybei. Imperatorius su visa savo svita atnašaudavo aukas. Ir tai tam tikra prasme turbūt čia ir Kinijos ta kultūra tokia, kad viskas lyg viena, bet vis tiek yra aiški riba, kad yra šis pasaulis, yra tas dangus irgi, jis kaip sakant, kaip nori taip suprask, bet vis dėlto dangus lemia. Ir ta savok yra dangaus mandatas, kur ten labai, labai daug, ar ne, jos yra. Tai reiškia, dangus leidžia imperatoriui valdyti. Valdyk.
Bet jeigu tapsi despotu, dangus tą mandatą, įgaliojimą atsiims ir tu būsi nušluotas. Ir ta, pavyzdžiui, Mencijus ten kiek yra išplėtojęs apie tą dangaus mandatą. Reiškia, dangus lemia, sprendžia apie visų pirma, apie imperatorių. Bet, žinoma, ir apie viską. Ir Sunzi, tas ateistinis toks, tas rovė, kuri, reiškia, jis Sunzi tik tai tokį įvedė, kad dangus tai toks, nu, maždaug taip kaip mes, nu, gamta ir viskas. Reiškia, jeigu tu nedirbsi, tai dangus tau nieko ir neduos. Tai jau toks tarsi pasekmė tiesiog. Bet tas rovė yra, buvo ir yra jinai. Bet ji yra tokia laikoma neortodoksinė, kuri šitą dangaus arba tos antgamtinės tokios tikrovės, tą, sakytume, tą savoką, jis suveda į gamtinę visiškai tikrovę. Bet Konfucijus, ir aš apie Konfucijų dar kas labai įdomu turbūt pasakyti, Konfucijaus santykis toks arba jo religingumas. Toks tarsi Konfucijus toks, nu nelabai, jam religija lyg nelabai tokia kaip tokia. Rūpėjo, nors ta savoka religija yra europietiška, ne Azijos savoka. Azijoje tiesiog yra mokymas. Bet reiškia, santykis Konfucijaus, kad jis rūpinosi vykdyti dangaus valią. Jis rūpinosi, kad jo gyvenimas būtų pagal dangaus valią. Ir tai galima sakyti, nu, iš tų apmąstymų ir iš... kad Konfucijus tarsi gyveno krikščioniškai, jeigu pasakytume, Dievo akivaizdu. Jis visą laiką galvojo apie tą, reiškia, labiau asmeninį ar mažiau asmeninį dangų, tą transcendentinį, tokį transcendentinę būtį, kuri viską lemia ir kurios valiai atitikti, kurios valia yra būti žmogui geranoriškam absoliučiai, būti žmogiškam arba bendra žmogiškam, kaip jūs sako. Tai tokia dangaus valia, jeigu tu tą vykdai, dangus tave laimina. Tai ir tas, aišku, čia yra konfucianizmo interpretacijos. Ir šiandien, kiek aš susidūriau su šiandieniais konfucianistai šių dienų, tai yra vis tiek, mes kiekvienas interpretuojame, ką rašome, ką suprantame, ir tame yra tam tikras grožis, nes jeigu mes tik kartotume, kas buvo, tai kur, dėl ko tada, kam čia kartot, nėra prasmės tada. Bet jeigu interpretuojam, vystom ir tą gelminį žmogų, aš paėmiau, ten parašiau, kad tai yra tų veimingo didžiojo tokio, nu, šiandieną turbūt žymiausių mano nuomonė konfucianisto savoka ir daug mąsčiau apie tai sutikęs, nes tai buvo nauja, tikrai tas kilnus žmogus įprasta versti, bet tų veimingas verčia profound person. Jis kinas, bet gyvena visą gyvenimą ginas Taivane, bet gyvena Jungtinėse valstijose ir Bostone dėsto, atsiradęs toks Bostono konfucianizmas, vadinamas, keletą dėstytojų, kurie plėtoja konfucianizmą. Bet kodėl jis vartoja tą gelminis? Dėl to, kad yra tas šentų, reiškia, kad tas žmogus, pavyzdinis žmogus, jisai yra maslus žmogus, jisai susikaupia, masto ir tai irgi eina per visą konfucianizmo istoriją ir gal labiau su džiūšį, su neokonfucianizmu, su antroju tūkstantmečiu tas išplėtuota, kada tokia konfucianizme meditacija labiau buvo irgi įvesta arba plėtojama. Ir džiūšiai, pavyzdžiui, kalba apie tą principo meditavimą, dangaus principo meditavimą. Reiškia, konfucianistas, jis žvelgia į pasaulį, medituoja pasaulį, bet jis
medituodamas pasaulį, medituoja tą dangų. Nes dangus yra visur, visose būtybėse yra tas dangus, nes jis yra visas būtybės, nu jie taip nelabai sako, sukūrė, bet pagimdė ir jie nesigilina, kaip ten buvo. Bet dangus reiškia ta dieviškoji tikrovė, ji kažkaip jai priskiriama autorystė visų būtybių ir taip pat žmonių. Ir žmogus, kadangi jis iš dangaus, kaip tai pagimdytas ar sukurtas, tai jis, žmogus, turi savyje tą dangišką irgi pradą. Ir va čia toks tas gelmiškumas žmogaus pavadinti, tai jeigu mes norim turbūt būti kilnus ir ką nors kilnaus, pavyzdžiui, darome, tai iš tikrųjų, kad kažkas giliai tai nulemia. Kokia tai giluminė kokybė yra. O dėl sunkumo, tai, nu, matai, jeigu jį įdomu, tai tada tas sunkumas tirpsta. Sunkumas turbūt yra visokeriopas suprasti, nes kai skaitai, o kas iš tikrųjų už tų žodžių, ką iš tikrųjų norėjo autorius pasakyti, įskinas tas ar anas, ką jis mąsto, kaip čia suprasti. Tai tas tikrai sunku suprast, bet nu, žingeidumas arba tas toks, ne paviršutinis gal žingeidumas, bet nu, jis skatina kažkaip tą ir va, toks nugali kažkaip, man atrodo. Aš norėčiau truputėlį pratesdamas tai, ką kalbėjo, kokius klausimus kėlė Vytis. Tarti, pakalbėti apie, ar paklausti jūsų apie vis dėlto, apie komparatyvizmo grėsmes. Nes jūs labai pozityviai žiūrite ir teigiate, kad komparatyvinė arba lyginamoji teologija yra labai svarbi, būtina. Ir tikrai tai, manyčiau, po antro Vatikano sinodo, tai yra nauja perspektyva, nauja žvilgsnis, kalbant apie tarp religinio dialogo plėtotę. Prisiminkime, kad faktiškai visą 20 amžių iki Vatikano antro sinodo vyravo vadinamojo farkuharo atbaigimo, fulfillment koncepcija, kad visos religijos evoliucionuoja nuo primityvesnių ir galiausiai jos kulminuoja vieninteliai aukščiausioj di religion, nu, absoliučioj religijoje, tai yra etiniam krikščionybės monoteizmą. Ir tas modelis visą laiką buvo naudojamas iki nu, netgi iki šiol, sakyčiau, net nemažą dalimį išlykęs. Ką aš turiu minėti, klausdamas jūsų apie komparatyvizmo grėsmes? Na, priminsiu, kai atsirado akademinė religijotyros disciplina, na, jos patriarchas Maksas Mülleris, 19 amžiaus pabaigoje, Oksfordo profesorius, pats sanskritologas, pareiškė garsią frazę, kad kas žino vieną, nežino nei vieną. Nu, kas žino vieną religiją, tas nežino nieko. Jam, aišku, iš karto atliepė garsusis teologas Adolfas Harnakas, von Harnakas, kuris pareiškė priešingai. Ne, kas žino krikščionybę, tas žino viską. Nereikia kitų, nes vėlgi grįžtų prie to, kad krikščionybė yra di religion, vokiškai naudojamas buvo žodis, tai yra na, absoliuti, universali. Arba religija par excellence, yra religijos modelis. Tai dabar jums netrodo, man taip dažnai matosi, žvelgiant į vairias komparatyvinės teologijos ir komparatyvinės filosofijos vizijas ir projektus, kad dažnai atliekami du veiksmai. Vienas veiksmas, tai yra, mes žinome, mes turime etaloną, nu šiuo atveju, sakykime, dažniausiai kalbam apie krikščionybę kaip etaloną ir iš esmės žiūrime, ko kitos religinės tradicijos, kitos intelektinės tradicijos štokoja. Tai yra vadinamas tas lack fenomenas, štokos fenomenas. Ir mes labai lengvai nusakome, va čia yra norma, o visos kitos štokoja daugiau ar mažiau, bet visos štokoja be išimties, nes jos atitolusios yra nuo etalono. Tai čia viena grėsmė, kuri, mano supratimu, yra na, universali, kalbant apie komparatyvinę teologiją. Kita bėda, kuri neišvengiamai iškyla, ir va čia man buvo jau regis paliestas tas klausimas po polemikui su Vyčiu, tai kad debatai lyginamieji visą laiką vyksta tam tikram lingvistiniam konceptualiam lauke.
Visa lyginamoji filosofija vyko vakarų filosofijos, filosofinės leksikos pagrindu. Lyginamoji teologija vyksta vakarų krikščioniškos teologijos terminologiniu pagrindu. Ką mes tada darome? Mes tada ieškome, yra konceptas Dievo ar nėra. Galbūt kai kur linkia mes na, pritempti, atrasti, sukurti. Yra išganimas ar nėra, yra apreiškimas ar nėra. Kitaip tariant, paimam bazinius, šiuo atveju krikščioniškos doktrinos raktažodžius ir pradedam žiūrėti, ar jie egzistuoja ar ne kitoje religinėje tradicijoje. Ir priklausomai nuo to, kiek jų yra, o gal jų net nėra, bet mes ką dažnai atliekame, na, tai, kas nusakoma kaip izogetinis, tai yra įskaitimo veiksmas. Priskiriame, nu, jeigu mes norime, atrandame. Kaip jums atrodo, žvelgiant vat, iš tų grėsmių perspektyvos, kaip jūs įsivaizduojate, kiek įmanomas lygiavertis, na, paritetinis lyginamosios, na, teologijos, aš kalbu ne apie akademinę religijotyrą, bet tokia kaip daugiau religinė disciplina, lyginamoje teologija, pats procesas. Ar jisai vaisingas, kur link jisai veda, ar tai nėra iš esmės naujų dalykų konstravimas. Mes žiūrime iš krikščioniškos perspektyvos ir galbūt projektuojame į kitas kultūras savo terminus, savo savoką, savo vizijas. O gal kitai būtų galima daryti, pavyzdžiui, jūsų knygoje, nors aš to neradau žiūrėdamas. Jūs minite istoriškai, ypač knygoje Kristus ir Konfucijus, jūs kalbate apie istoriją vakariečių sąveikos su Kinija ir minite ir filosofus, kurie rašė, kad Kinai to stokoja, ano neturi, trečio neturi ir taip toliau. O jeigu mes pažvelgtumėm iš kitos perspektyvos, ko žvelgiant iš kiniškos konfucionistinės etikos ir išminties, vadinkime, jūs naudojate tą žodį, ko stokoja krikščionybė? Nu, perkelkime tą konceptą lack of, stoka kažko, iš kiniško konteksto į europinį. Pažvelkime iš kito kampo. Ką jūs galėtumėte tai? Čia toks, gal linksma, galiu papasakoti tokį, nu, ar jis linksmas, patirtį, reiškia, netyčia internete prieš keletą, jau gal gerokai 10 metų ar kiek, esu radęs labai įdomų straipsniuką, kur buvo komparatyvistinis jauno vienuolio, kuris katalikų vienuolio, bet kinų, kilmės tikro kino, ir jis matyti, nu, dar tam pradžia jam tos vienuolystės, ir jisai parašęs tokį straipsnelį, ir gretino, reiškia. Ir labai įdomių dalykų tam tekste, tokių įdomių, kad aš galvoju, tas straipsnis neišliks, nes jisai įdėtas vienuolyno svetainėje. Ir ten, pavyzdžiui, toks pasakyta, krikščionys susirūpinę, kad nuodėmės jiems atleidimą gauti. Sako, Konfucijus moko, tu susirūpink pasitaisyt, ir nieko daugiau nesirūpim. Arba tu pasitaisai iš ką nors pridarios, arba ne. Va čia yra, kaip sakant, čia yra ta riba. O ne atleid, o jisai sako krikščionim, žinai, išpažintinį veiklį, o gausi atleidimą, o čia tarsi sprendimas. Ir daugiau tokių taiklių, nu, čia nepaneigiant, ne prieš pastatant, bet akcentas tas įdomus yra. Ir tas Kinijos kultūroje, kaip Vilius sako, vat, ir tais tą patvirtina, ir tą konfucianistai, sociologai Kinijos pasako, kad nežiūrint to, kad Kinijos žmonės patyrė visokius ten ir kultūrinę revoliuciją ir taip toliau, bet savo esmėj, savo širdyje daug konfucianizmo turi. Jie taip nepasakys, kad tu aš konfucianistas, bet jie yra konfucianistai pagal savo kultūrą, pagal savo požiūrius. Tai iš tos pusės žiūrint, pavyzdžiui, ta pastanga mokytis, kad arba tu mokaisi, arba ne. Yra tokia knyga, bet aš jau dabar neatsiminsiu pavadinimo, kaip
amerikietė kinė savo dukrelę vertė, nu, tiesiog drastiškom priemonėm išmokti muzikos kūrinį, nes, na, nu, Lietuvoje nėra atvertimo to, bet angliška ta knyga sukėlė tokį didžiulį ažiotažą, susidomėjimą pasaulyje, nes reiškia amerikiečių visuomenėje, tai ta motina, nu, tiesiog tokiom griežtom priemonėm, kad ta dukrelė turi žudbūt išmokti tą kūrinuką. O ji tiesiog sako, ta dukrelė ar 10 metų, ar dar mažiau, na, tas net suplėšė, žinai, nes nebeįmanoma, jau tas spaudimas toks. Ir reiškia, mes vakariečiai, nu, sakom, čia nesąmonė, taip engti vaiką. O ta dukra jau paskui užaugusi, ji turbūt tą knygą parašė. Ir jis sako, kaip aš myliu savo mamą, kaip ji gerai, žinai, padarė. Nes po to jinai išmoko tą kūrinį, pagrojo prieš auditoriją, visi džiaugiasi. Ir va čia tas konfucijanistinis požiūris. Tu visą savo jėgą atiduok, visą savo dienom naktim daryk, kad padarytum. O krikščionybėje, kaip iš konfucijanistinės pusės, tai jiem atrodo juokinga, sako, jie laukia, kad Dievas iš juos, žinai, padarys malonės iš dangaus. A patys tingis, tai patys. Tai, bet aišku, kad iš krikščioniškos pusės mes turim ką atsakyti, kad čia yra toks, žinai, ne viskas nuo žmogaus. Reiškia, kartais, nu, vėl negali sureikšminti savo pastangų, kas čia tokia yra. Čia tokia kita gal tema plati. Bet Mateo Ričį gal reiktų paminėti, jėzuitą, kuris apie 1600 metus jisai Kinijoje įkultūrino, kaip sakome, krikščionybę. Jėzuitas labai jie ištikimi popiežiui ir katalikybei, bet jis atvažiavęs į Kiniją suprato, iš pradžių reiškia apsirengė budistų rūbais, bet budistai tada buvo nustoję pagarbos, kažkaip jų buvo Kinijoje nusėdus reputacija ir žiūri, čia negerai bus, nes nieks nekreipia dėmesio, žinai. Tada jis apsirengė konfucijanistų rūbais, o konfucijanistai visada buvo pagarboj, nes jie mokslo žmonės. Ir bet ką pasakė Mateo Ričį, reiškia, konfucijanistinės šventyklos yra panašios ne į religinės vietas, bet labiau panašios į akademinės mokyklas. Ir todėl konfucijanizmas, ar jis religija, reiškia, Mateo Ričį pats pirmas turbūt tą mintį jau iškėlė. Ir čia toks klausimas turbūt va tam atsivertų, reiškia, kad religija iš visų yra vakarietiška sąvoka. Ir jeigu mes sakom, kad konfucijanizmas ne religija, o tiesiog toks mokymas, ir šiandien labai daug kas laikosi, nu, vieni tokios nuomonės, kiti tokios. Tai vieni, kad konfucijanizmas gal religija, bet lyg dominuoja ta, kad veikiau ne religija, nes nėra kunigų, nėra tokių pamaldų, tokių beveik ten. Tai ir jeigu mokymas, tai jis neprieštarauja krikščionybei, tada galima būti, kaip Robertas Kumingsas Nevilas, toks yra Bostone, įžymus konfucijanizmo žinovas, jis yra kartu pastorius protestantų bažnyčioje, dvasios tėvas, tai yra ir kartu konfucijanistas. Ir reiškia, tai visiškai neprieštarauja. Ir čia klausimas, gali būti tas, kur nuo protestantų to garsiojo teologo Karlo Barto ateina, kuris pasakė, krikščionybė nėra religija. Nėra, ir tada kyla klausimas, tai, apie tai, ar krikščionybę būtinai mes turim suvokti kaip religiją. Nu, turbūt, bet galbūt, reiškia, tam kontekste galėtume mąstyti ir apie krikščionybę kaip mokymą ir apie kitus, reiškia, budizmas, pavyzdžiui, tai daugelis pas mus sako, tai čia juk ne religija budizmas. O jeigu ne religija, tai kur jūs, tai kurie krikščionys, na, žinai, budizmas, buda, čia labai blogai, čia blogai. Bet jeigu čia ne religija, o tik mokymas, tai kur jūs taip nervinatės?
reiškia mokymas, joks žmogiškas mokymas, jokia kultūra, ji nepriešinga Dievui. Dievo leista kiekviena kultūra. Ir kiekviena religija, ji yra į, nu, susijusi su kultūra. Ir dažnai būna sunku atskirti, kas yra čia tikrai religija, o kas kultūra, toj visoj, sakykime, nu, panoramui, tokiai krikščioniškui, pavyzdžiui. Tai ten ir Aristotelis mūsų teologijoje, ir Platonas, ir kas tik nori, ten įkėlę kojas yra. Ir to nevadinam sinkretizmu, priimam, kad tai normalu, čia krikščionybė tokia. Va, ir nu, atsiveria, manyčiau, mūsų akiračiui toks, ką žmonija pajėgi suprasti, pažinti apie tuos esminius klausimus. Jo, aš skaičiau, čia dar prieš porą dienų yra toks Angelorum LT svetainė, kur šventųjų gyvenimo įprašyti. Ir pažiūrėjau, man įdomu buvo, kaip tai yra bažnyčios prižiūrimas svetainė, kaip aprašomas Andriaus Daminos, 16 amžiaus lietuvių misionieriaus garsaus, kuris ir kino kalbą buvo išmokęs, kuris atvyko į Kiniją misionieriškam darbui. Kaip aprašomas jo darbas Kinijoje. Nes priminsiu, kad dar prieškario metais jis buvo netgi keliamas, jo beatifikacijos klausimas buvo keliamas Lietuvoje. Na ir ten savo nuostabą atradau ir buvau pasimetęs, skaitydamas tokį aprašymą. Tai vat, jis atvyko, Andrius Rudamina, pas kinus ir pradėjo jiems rodyti paveikslėlius, kadangi nemokėjo kinų kalbos. Jis rodė paveikslėlius, kuriuose buvo pavaizduotas blogas darbas ir sakė, kad čia vat yra pragaras, o čia vat geras darbas, dangus. Ir tokiu būdu bandė kinus priartinti prie krikščionybės. Na, žinot, aš paskaičiau ir pasimečiau. Turint omeny, kad kinai turi išplėtuotą, sofistikuotą etinę sistemą 2,5 kaip minimum tūkstančio metų, rodyti paveiksliukus geras darbas, blogas darbas, apeliuojant į krikščionišką, nu, metafiziką rojus ir pragaro sampratą, nu, man pasirodė, atsiprašau, aš naudosiu žodį, barbariška ir vandališka. Bet aš noriu paklausti kito dalyko jūsų. Kaip reagavo jūsų kolegos bažnyčios atstovai, kunigai, teologai į jūsų abi knygas ir netgi į evangelijos termino naudojimą šioje? Juk aš tai pabandysiu žvelgti iš kitos pusės, iš to, ką mes dažnai girdime ir Lietuvoje. Kaip galima gretinti Kristų ir Konfucijų, sako ne vienas doras katalikas Lietuvoje. Kaip galime gretinti dievą žmogį, aš turiu minį dievą įsikūnijusi žmogaus pavidalu, su žmogumi, su išminčiumi. Kur galų gale dingo išganimo konceptas, kurio nu, nėra Kinijoje, tai yra fundamentalus skirtumas. Galų gale, kaip ten sako lotiniškai krikščionių teologija, extra ecclesiam nulla salus, tai yra nėra išganimo už bažnyčios. Ir kiti teiginiai. Jo, tai aš noriu pasakyti, kad žvelgiant iš pozicijos tų krikščionių, kurie suvokia krikščionybę kaip išskirtinę, vienatinę, vienintelę, neprilygstamą ir nelyginamą su niekuo, kokios buvo reakcijos jūsų bandymus plėtoti tą tokį dialogą, pokalbį tarp skirtingų kultūrų? Nu, aš galėčiau pasakyti, kad pavyzdžiui, pacituoti dabartinį popiežių Pranciškų, kad jisai yra vienoje savo kalboje pasakęs, aš žaviuosi Kinija. Tai va popiežiaus dabartinio nuostata, jisai žavisi Kinija. Tai jeigu norim būti panašus į popiežių, aš pasakysiu, žavėkitės Kinija. O rimčiau yra Jonas Paulius II, kalbėjęs, parašęs, ten buvo įvairių progų jam pasisakyti ir irgi aukščiausių lygmenių yra įvardinęs Kiniją, palyginęs Jonas Paulius II Kiniją su katalikų bažnyčia, sakydamas, kad tai dvi institucijos, viena ir kita, nes bažnyčia yra institucija, nu, nežiūrint savo
reiškia, vidinių visokių, vidinės tos kokybės, bet išoriškai kaip institucija. Ir Jonas Paulius sako, jos turi panašų kiekį sūnų ir dukterų, reiškia, virš milijardų katalikų yra pasaulyje pagal statistiką ir Kinijoje gyventojų. Ir dar Jonas Paulius antrasis yra pasakęs apie Kiniją ir apie Indiją taip pat, kad tai yra didžios ir turtingos civilizacijos. Ir taip tokį pagiriamą jį žodį pagiria, tokį, reiškia, pripažinimą, tokį išreiškia savo raštus. Tai prašom paskaityti Joną Paulių, ką jis yra pasakęs apie Kiniją. Ir tada manyčiau, kad čia yra bažnyčios oficiali pozicija, mokymas. Ir ką antras Vatikano susirinkimas yra pasakęs, tai kad katalikų bažnyčia neatmeta nieko, kas kitose nekrikščioniškose religijose yra tikra ir šventa. Tikra ir šventa. Bet mano supratimu, čia yra teologinė problema, nes kas žino, kas yra tikra ir šventa. Bažnyčia žino, kas yra tikra ir šventa kitose religijose. Vėl mes turime tą patį mechanizmą. Pagal savo religinės tradicijos ir kultūros šventumo sampratą, mes to paties, kaip pusidėję specifinius akinius, ieškom aborigenai šokio šokius religinius. Tai nešventa, nes mes nešokame. Nu, aš tokį kaip supaprastintą pavyzdį. Kita tai čia aspektą, tame gali būti ir arogancijos dvelksmas, nes mes bažnyčiai žinom, kas, ko visą šventumo apraiškas mes pažįstame. Sakykim, bet aš ne tuo aspektu imu tą ištrauką, tą frazę, bet imu tuo, kad reiškia bažnyčios mokymas, oficialus mokymas. Yra tas, kad bažnyčia pripažįsta, jog kitose nekrikščioniškose religijose yra tikrų ir šventų dalykų. Tai reiškia, mes, arba sakykime, mes tai pamaldus krikščionis šiuo atveju, negalim nubraukti ir sakyti, ten nieko nėra, nes tai prieštarautų bažnyčios mokymui. Jeigu sakytume, ten viskas blogai, ten išvelnio, ten nesąmonės, tai mes prieštarautume bažnyčios mokymui, bet akademiškai, jeigu sakant, tai mes tiesiog tiesai prieštarautume. Tai va, ir kit apgręžus, matai, tada, jeigu mes sakome, ten, reiškia, nu, galim ginčytis, diskutuoti, ieškoti, kas ten tikrai šventa, kas tikrai šventa, kur kriterijai, kur kaip, bet reiškia, ieškokim ir raskim. Bet kita vertus, tada mes atsigręžę į savo tą tradiciją, galim irgi taip sakyti, o pas mus gal kartais irgi yra, kas jau nėra taip tikra ir nėra taip šventa. Ir tai įvardinti yra iš tikrųjų tai auginti save ir savo tą, sakykim, krikščioniškąją bendruomenę. Nes toks dabar vyrauja, kad pas mus viskas gerai, pas mus viskas gerai. Jūs atsiverskite. Bet dabar Tomas Halik toks yra išpopuliarėjęs teologas čekų, bet visam pasaulyje šiandienis. Tai jisai sako, iš tikrųjų reikia ir krikščionijai ne tik rodyti į kitus, kad jūs atsiverskite, bet pažiūrėti į save tokiu geranoriškai kritišku žvilgsniu. Nes mes akademiniam pasaulyje, tai mes pripratę, kad yra recenzentai, yra, vat, ką nors sako, tu galėjai čia geriau padaryti. Ir jeigu to nebūtų, tai mes pražūtume tada akademiniam kelyje. Turi, kad nors kolegos, draugai, dėl to mes išeinam į jau tos tokius didelius dėstytojus, niekas mūsų nebemoko, tai mes važinėjom po konferencijas, mokslo konferencijas. Ir ten susitinkam kitus tokius pačius. Ir tada neįdomu, nuobodu, sunku ten sėdėti ir klausyti, bet tai yra tas lygis, kur tu gali mokytis, kur tau pasakys, ką nors kitas iš savo, kaip jis mato. Ir tu gali, ir tavęs laukia, kad tu pasakytum. Ir jeigu dalykiškai pasakai, žmonės džiaugiasi. Ne? Čia yra bažnyčioje, to nėra. Paprastai, nu, nenoriu kurią nors vieną, bet visose sakysim.
arba to beveik nėra. Yra nuostata ta, aš viską žinau, mes viską suprantam, mes galim ir jūs pamokyti. Tai va tas akademiškumo trūkumas, mano supratimu, yra kiekvienai religiniai tradicijai šiandieną kaip grėsmė ir kaip nuostolis. O akademiškumo skatinimas, jisai būtų, nu, paprastai, jeigu tokiais religiniais terminais, jis būtų išganingas, jisai ugdytų žmonės. Jeigu religiniai sferoje mes irgi atsivertume daugiau, nu, akademiniam tokiam žvilgsniui. Aš vat jūsų citatą kaip tik esu pasirašęs, pacituosiu, pagarbi ir jautri ant gamtinės perspektyvos slėpinių religijotyra tam tikrų lygmenių geba objektyviau ir esmingiau apmastyti Dievo slėpinį nei konfesinė teologija. Na, man vėl kyla klausimas, kaip jūs vertina bažnyčios autoritetai, nes jūsų kai kurie teiginiai yra tikrai tokie drąsūs ir audomu jūs ir kunigų seminarijoje ir Kaune teologijos fakultete dėstėte ir ekumeninius ir religijų dialogų dalykus, dėstėte ir su konfucijum susijusius dalykus taip pat. Kaip klerikai, kaip studentai, na studentai taip, bet vat, kaip klerikams atrodė jūsų tos temos suvokiamos, kiek tai priimtinos? Nu, ką, nežinau, studentai žiūri, žinai, a kaip atsiskaitimas, žinai, dėstai, aiškini, tas, žinai, kas atrodo, o čia gerus dalykus. Klausimų turim, kaip atsiskaitimas, kokios ten, kada ten, kaip ten, kaip, ką ten reikia, kad gautum gerą pažymį. Nu, tokį, dažnai tokį labai, labai praktinį, bet praktinį atsiliepimą, bet atsimenu vieną, kad dėščiau tą tarp religinį, ten, multikultūriniam kontekste, kažkaip nepamenu to pavadinimo dabar, tai studentai parašė, kad jūsų kursas buvo šį semestrą už visus įdomesnis. Tai toks va. Tai aš manau, kad tikrai kiekvienam paskaičiusiam jūsų knygas daro įspūdį tas sąžiningas, nuoširdus ir giliai reflektyvus bandymas arba siekis atsiverti kitoniškumui, arba netgi, sakyčiau, atsiverimo kitoniškumui kultūriniam būtinybė. Manyčiau, kad ir tarp tikinčiųjų, tarp bažnyčios ir tokių, nu, visokiam lygmenį, yra tos, šiek tiek galbūt tos dvi stovyklos. Vieni paskaitę arba išgirdę, jie, reiškia, supyksta, nes tada jų patogus religingumas taip susvyruoja. Nes, nu, tas pat, kas nu, kur Jėzus atėjo ir ten iš Evangelijos ištraukė. Ir sako, žiūrėkite, kiek raupsuotųjų Izraelyje, bet Eliziejus pranašas nei vieno žydo nepagydė, o Sirą pagonį pagydė. Ką jis norėjo pasakyti Jėzus? Tai jūs susirūpinkit, jūs žydai, jūs turite tikrą tikėjimą, jūs susirūpinkit savo kokybę gyvenimą. Kodėl jis yra pagydė? Todėl, kad nei vienas iš jūsų nebuvo tvertas. Ir kas įvyko, jie sako, užmušam tada Jėzų. Išsivedė už nužudyti. Ir nu, jam nepasisekė ten tas, kaip ir sekmadienį buvo ta Evangelijos ištraukava. Ir čia visais laikais tas vyksta. Jeigu žmogus kaip nors tą išgirsta, iš kur nors tą žinia, bet mano knygose turbūt irgi, Ta žinia, jie irgi ir Vytis Silius tą užfiksavo ir išreiškia, kad nu, tai yra toks kalbinimas į žmogų, į krikščionį čia kalbinimas. Per Konfucijų tu save pamatai. Mano knygos ne apie Konfucijų, suprantu. Aš visiems pamaldiem ir visiems supykusiem ir nesupykusiem noriu pasakyti, čia ne apie Konfucijų, čia apie mus. Apie mus, apie mane, apie tave, apie mus. Čia apie mus. Kaip mes gyvename. Ir reakcijos yra dvi. Vieni supyksta ir labai, žinai, čia. O kiti žmonės sako, žinai, jie džiaugiasi, kad nes ta perspektyva, čia, kas ją bepasakytų, žinai, kad tu į tą tikresnį santykį atėjai.
ateik, į tą, ieškok to tikro, tikro santykio su, su savim, su, su Dievu, su kitais žmonėms, kad ta, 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 tas tavo religingumas būtų, ar religingumas, ar žmogiškumas, ar akademiškumas, kad, kad jie būtų tokie, nu, tikri ir, ir kokybiški, ir ta asmenybės branda būtų siekinys. Tai ir, kaip sakytume, ten Jėzaus laikais žmonės džiaugiasi, vieni parašyta, reiškia, o visi išgirdę Jėzaus žodžius ten džiaugiasi, ar kiti nori jo jį nužudyti. Ir šiandieną, man atrodo, šiandieniai visuomenė irgi, tik tai tie rėksmingi labai, tie tokie, kurie, žinai, o mes čia, žinai, viską žino, mes čia suprantam, tai tie rėksmingi. O tie, ir taip paprastai, žinai, studentų kartais būna tokių, kurie rėksmingi, tie, žinai, tingi mokytis, bet tokie. O tie, kurie tikrai, reiškia, tie krikščionys, kurie tikrai ieško Dievo, kurie tikrai ieško tiesos, ir jie, nu, jie gilinasi ir džiaugiasi į visokius tokius, ką nors, bet kokius dalykus, kurie, sakykime, veda į tą, nu, į tą pagilinimą savo būties. Ačiū labai Jums. Na, aš matau, kad mes tikrai gerokai laiką jau viršėjom. Nebent kokį klausimą dar iš auditorijos galėtumėm glaustai suformuluoti ir atsakyti, ar norite dar ko paklausti mūsų pašnekovų. Turbūt mes jau pavargome ir tema plati. Aš tai klausimų turiu dar kelias dešimt, bet aš manau, kad juos pasiliksiu asmeniniam pokalbiui prie arbatėlės. Taip, prašau. Man įdomu, kodėl jūs pasirinkote lyginti. Nežinau, reikia man. Norėčiau paklausti, kodėl pasirinkote lyginti, nežinau, ar bendrai diskutuojant apie krikščionybę, lyginti su, su konfucianizmu. Nes mano nuomonė, nu, čia truputėlį konteksto, kad prieš Kinijos vienijimą, Kinijoje buvo daug mokymų, daug iš esmės filosofijų, nu, tokių kaip taoizmas, konfucianizmas, legizmas. Ir mano nuomonė, arčiau metafiziškumo galbūt būtų taoizmas, kur yra iš tiesų, galima net lyginti tokį kaip šventenybę, sakralumą kaip Dao. Nes, pavyzdžiui, Dao Dezing rašo, kad Dao yra neišsenomas, bet jis pagimdo visus dalykus. Tai man tiesiog yra įdomu, kodėl būtent jūs pasirinkote pažvelgti šitą visą temą pro konfucianistinį perspektyvą. Taip, matyt, tokia dievo valia buvo dangaus lėmimas. Bet, nu, taip išėjo. Iš tikrųjų, aš labai džiaugiuosi tuo daoistiniu pasauliu, ir tam, bet taip nuslydau į konfucianizmą. Tiesiog gavosi taip. Bet noriu ką pasakyti, kad, pavyzdžiui, Julia Ching yra tokia irgi Kinijoje gimusi, paskui Amerikoje, Jungtinėse valstijose ir Kanadoje dėščiusi, žymi konfucianistė. Tai jinai labai gretina konfucianizmą su krikščionybe ir randa daug tokių atitikmenų. Bet aš savo pasakyčiau, kad kuo skirtingesnius dalykus palygini, tuo daugiau intrigos yra. Va tas, jeigu lygini du panašius, jeigu susitinki tokį pat kitą kaip tu pats, nu tai du sakinius pasakė ir neturi ką daugiau. Bet jeigu sutinki kitą, visai kitokį žmogų, tai ir konfucianizmas, galbūt jis daugeliu atžvilgių, reiškia, jis toks vat socialinis mokymas. Jam pirmu žvilgsniu tai rūpi žmogus su žmogum, Konfucijus. Sako, ką ten kalbėti apie visokius pomirtinius dalykus. Žiūrėk, kaip šiandien gyveni. Va. Tu tokį
įdomus dalykai, kurie pirmo žvilgsnio atrodo visiškai skirtingi, kitokie negu mūsų vakarų arba krikščioniškas mąstymas, bet tame yra intriga, nes tada, kai jie susitinka, leidi jiems susitikti, tai tada nu, prasideda, sakysim, toks įdomus atradimai galbūt. Aš dar čia pridėčiau, jog iš tiesų tarp religinis dialogas yra plėtojamas įvairiuose srityse, su įvairiom tradicijom, ir turbūt krikščionybė, budizmas, pradedant ir Masao Abe, tuo pačiu ir Suzuki, ir galų gale krikščionybė, hinduizmas, irgi teologiškai ir lyginamosios teologijos studijų ir darbų yra. Mano supratimu, man atrodo, kad pats vaisingiausias vis dėlto yra ne vėlgi ne iš krikščioniško pasaulio ateinantis, ne iš vakarų pasaulio ateinantis logocentrinis, tai yra grindžiamas konceptai, savokom ir padiskutuokim, paderinkim žodžius, kuo panašus ir kuo skirtingi tie ir Dievas. Ir, nu, tai įdomu, bet tai yra mentalinis žaidimas. Mano supratimu, tai, ką daro, va, tai, ką darė mano cituotas Svamis Abhishektananda arba Benediktinas Dom Henry Lesio, Tomas Mertonas, ką daro Centering Prayer grupėje, tai yra kontemplatyvus dialogas, tai yra patyrimo lygmenį dialogas, jis yra tikrai, ko gero, ateities, dabartyje jau vykstantis procesas, kuris padeda labiau nei teologinių struktūrų ir filosofinių konceptų sugretinimas pajusti tam tikrą bendrystę. Ir vat jūs savo knygoje naudojate žodį, kuris man labai patiko, tai yra Jono Damaskiečio tekstuose, perichorezė, tai yra, gražiai jūs išvertėt perichorezę, kaip tarpuskvarba, būtinybė įsiskverbti, įžengti vieni kitiems. Kalbu apie skirtingų kultūrų, religijų atstovus, įdant suvoktumėm geriau. Priminsiu, kad netgi ir mūsų prieš kiek ketvirtą metų pakeistas pavadinimas buvusio orientalistikos centro į transkultūrinių studijų institutą irgi turi panašią konotacija, nes vienas šito termino transkultūriškumas puoselėtųjų, jis Limbachas, jisai sako, kad transkultūriškumas tai yra gebėjimas išeiti iš savo dėžutės, gebėjimas įžengti į kitą kultūrą, į kitą mąstymą, į kitą paradigmą. Tai kažkuria prasme ir mūsų Azijos institutas atlieka Damaskiečio prašytą perichorezės procesą. Na, o užbaigti norėčiau šitą mūsų įdomią diskusiją, kuriai, manau, dar būtų galima tikrai skirti laiko. Norėčiau atkreipdamas dėmesį į dedikaciją šios Evangelijos pagal Konfucijų. Rašoma, skiriama Joshua Wongui, Agnes Chow, Jimmy Lai, visiems Hongkongo, Tibeto, Uigūrų disidentams ir visiems kovotojams už žmogaus teisės komunistų valdomoje Kinijoje. Mano supratimu, tai yra labai svarbu, kadangi Romualdas parodo, kad kalba ne tik apie doktrinas, kalba ne tik apie koncepcijas, bet kalba apie gyvus žmonės, apie tautas ir apie įvairius šiuo metu vykstančius socialinius politinius procesus. Taigi, ačiū dar kartą pirmiausiai knygų autoriui ir mūsų pagrindiniam pašnekovui, profesoriui Dulskiui, ačiū labai Vyčiui Syliui, jeigu dar Vytis nemiega. Vyti, tu dar su mumis. Ne, dar nemiegu, klausausi, labai įdomu buvo jūsų klausyti. Ačiū tau, kad tu su mumis dar esi ir buvai ir daug labai įdomiai kalbėjai. Ačiū visiems klausytojams, tiek gyvai, tiek nuotoliniu būdu prisijungusiems prie mūsų šios diskusijos. Man kažkodėl kilo mintis, kad mes galėtumėm pratesti, žinokit, tokias diskusijas.